Sveiki, bičiuliai, su jumis kaip ir kiekvieną savaitę aš, Gintenis, autoplius.lt, paskyroje pasakoju apie dar vieną naudotą automobilį. O šiandien jums papasakosiu apie bene šiai dienai populiariausią kėbulo tipą SUV, turinti miesto crossoverį. Tai Hyundai Tucson. Tai, ką šiuo metu matote prieš savo akis, trečios kartos Hyundai Tucson. Automobilis pagamintas 2016 metais turi visų varomų ratų sistemą, automatinę greičių dėžę ir 1,6 litro darbinio tūrio benzininį variklį su 177 arklio galiomis. Kaip jau ką tik minėjau, tokį automobilį galima įsigyti su visų varomų ratų pavara. Tačiau prieš rėkdami, kad jums jos reikia, būtinai pagalvokite apie štai šios dalykus. Automobilis iš karto kainuoja brangiau, po to ima daugiau kuro ir sumažėja vietos bagažiniai. O būkim realistais, į Subaru Forester jis tikrai nepatampa. Tai prieš pirkdami gerai pagalvokit. Na, o išmetamas CO2 kiekis šiam automobiliui siekia 165 gramus kilometrų. Iš viso Hyundai Tucson turi 4 skirtingas kartas. Pirmoji vadinasi JM ir buvo gaminta nuo 2004 iki 2009 metų, kuomet pasirodė antroji karta pavadinimu iX35. iX35 buvo gaminta nuo 2009 iki 2015, kuomet pasirodė štai ši, trečioji ir jau stipriai pasikeitusi Hyundai Tucson karta. O jos gamyba baigėsi tik tai 2020 metais, kuomet pasirodė jau ketvirtoji, absoliučiai išmani ir visiškai kitaip atrodanti Tucson karta. Tiesa, noriu paminėti, kad mano įvardinti metai yra, kalbant apie Europai skirtus modelius. Pavyzdžiui, toks Tucson Brazilijos rinkoj naujas pardavinėjimas iki pačiol. Kalbant apie variklius, tokie trečiosios kartos Hyundai Tucson turi 10 skirtingą galią turinčių variklių. Iš jų 4 dizeliniai, 6 benzininiai. Pats silpniausias 1,6 litro darbinio tūrio dizelis su vos 113 arklio galių. Pats galingiausias taip pat dizelis, tik tai jau 2 litrų su 182 arklio galių. Tačiau labai galingų variklių su šiuo modeliu korėjiečiai tiesiog negamino. Iš esmės automobilio išorė nėra labai iššaukianti. Turim pailgus žibintus, dvigubus ledus štai čia ir štai čia, rūko žibintus šioje vietoje ir milžiniškas groteles. Vis dar nesuprantu, ar man tas automobilis gražus ar ne. Tai pakomentuokit, kaip jis atrodo jum. Šone visų pirma turim 19 solių lietus ratlankius, kurie jau byloja apie tai, kad komplektacija viduje turėtų būti nebloga. Milžiniškas arko apsaugas, keletą chromo apdailų štai čia žemiau langų ir ant rankenėlių. Ir žinoma, kaip įprasta, turim stogo bagažinės laikiklius. Gale vyrauja ta pati stilistika, pailgi žibintai, turim du tikrus duslintuvų angalius, kuriuose yra du maži duslintuviukai. Turim nedidelį spoileriuką ir lipduką, kuris byloja apie garantiją. Ir iš toj vietoj dar noriu paminėti, kad tokie trečiosios kartos Hyundai Tucson vienu metu buvo pardavinėjami su 5 metų garantija ir neribota rida. Tai čia labai svarbus momentas, kurį reiktų pasidomėti prieš perkant konkretų modelį. Kalbant apie saloną, man visų pirma užkliūna tai, kad jis šiek tiek nuobodokas. Aišku, dabar turim odinės sėdynės, dviejų spalvų saloną, bet man esminio skirtumo tai nepadaro. Aišku, čia turbūt skonio reikalas. Pažiūrėkim į detalių kokybę. Čia iš visų jėgų lyg ir truputį įspaudžiu. Čia labai kieta. Čia ypatingai kieta. Keista, bet čia jau labai minkšta. Čia vėl kieta. O surinkimo kokybė? Truputėlį kleba, tai tiek detalių kokybė prastoka, tiek surinkimo kokybė ne kažką. Tai, kaip minėjau, žiūrėdamas į ratus, tikrai turim neblogą komplektaciją, jį vadinasi Executive. Čia turim, pavyzdžiui, elektra valdomas, odinės, šildomas, vedinamas sėdynės, šildomo vairą, galinio vaizdo kamerą, panoraminį stoglangį ir dar daugiau malonių smulkmenų. Pradėkim nuo multimedijos. Veikimo greitis geras, bet vizualizacijos prastokos. Funkcijų labai daug, pradedant laisvų rankų įrangą ir baigiant navigaciją, bet jas visas surasti pakankamai sudėtinga ir reiks tikrai įprasti. Tai iš esmės multimedija nebloga, geras dydis, bet tikrai turime šiek tiek trūkumų. O kad jau esam prie multimedijos, dar trumpai parodysiu ir vaizdą per galinio vaizdo kamerą. Tai iš esmės vaizdas kol kas yra neblogas, gal ryškumo ir galėtų būti daugiau, bet įdomu būtų kaip per lietų, pavyzdžiui, arba naktį matytųsi, ar lygiai taip pat neblogai, ar visgi vaizdas stipriai pasikeistų.
Po multimediją dar turim ir dviejų zonų klimato kontrolės valdymą, tai čia viskas labai elementaru, plus yra dar keletas mygtukų, apie kuriuos pasakiau, tai sėdynių šildymas, vėdinimas, vairo šildymas, o štai čia viduryje turim elektra valdomo rankinį stabdį, važiavimo režimų pasirinkimus ir visą keturių varomų ratų valdymo pultą. Vairuotojo ekranas nėra skaitmeninis, jis analoginis, visiškai įprastas, tačiau noriu pasidžiaugti, kad viduryje yra labai patogus borto kompiuteris, rodo visą reikalingą informaciją ir labai labai lengvai valdomas ir visą tai daroma, aišku, multifunkciniais mygtukais esančiais ant vairo. Nu, pats vairas, aišku, galėtų būti truputėlį malonesnis ir truputėlį gražesnis, bet stipriai koliotis tikrai negaliu. O dabar vieta, į kurią reiktų atkreipdėmėsi praktiškiam žmonėm. Tai. Gaila, neturim dėtuvės kairėje vairo pusėje, labai patogu įsidėti piniginę raktus, bet dėtuvės esančios durysi pakankamai neblogo dydžio, čia netgi yra laikiklis kažkokiam tai buteliui, tai čia viskas labai tvarkoj. Turim dėtuvę štai čia, kur puikiai telpa mano didelis telefonas, vieną dėtuvėlę čia, du padelių laikiklius, porankį su maža dėtuvėlė viduje ir šiaip pats porankis yra pakankamai gilus, tai čia daug daiktų tikrai tilps, turim vietą įsidėti savo akiniam. Dar vieną keistoką dėtuvėlę, kaip mano kolegė pasakė, įsidėti laikraščių štai čia. Ir aišku, turim daiktadėžę, kuri yra, na, tokio pakankamai vidutinio dydžio, bet tikrai ne pati mažiausia. Kaip visuomet galės sėdžiu už paties savęs, priminsiu, kad mano ūgis 1,84 m. Tai iš tiesų nugara mano galvai, na, lieka iki lubų maždaug centimetras, bet aš galiu šiek tiek atsilenkti sėdynę ir sėdėsiu truputėlį patogiau ir mano galvai atsiranda daugiau vietos. Kojom iki sėdinių lygiai taip pat po centimetrą, bet na, akivaizdu, kad aš telpu ir viskas yra tvarkoj. Transmisijos tunelis mažiukas, tai čia keliauti būtų labai paprasta. Aišku, sėdėti čia vidury nebūtų įspūdingai patogu, bet įmanoma. Toliau, turim šildomas sėdynės su štai čia esančiu mygtuku. Langą, kuris atsidaro iki pat apačios. Puikų pakabinimas striukiai. Ir porankį su dviem podelių laikikliais, kuris lyg ir atrodo šiek tiek palenktas, bet jeigu mes atlenksim sėdynę, tai viskas bus labai gerai. Na, o bagažinės talpa su AVD sistema 513 litrų, o kadangi komplektacija yra executive, tai aišku, ji yra dar ir elektrinė. Pažiūrėkime, kas gero viduje. Tai čia visiškai lygu, todėl ištraukti kažkokį tai krovinį sudėtingą tikrai nebus, plus tam kroviniui turim 4 tvirtinimus, turim porą kabliukų kasdien vežiojamam pirkinių krepšeliam, bet aišku, jie yra labai žemai, dėl to tas krepšelis gali būti, kad ir išsidrapstys visas pusės. Toliau, turim dvigubą dugną su atskirom dėtuvėm kasdien vežiojamam daiktam, tai yra labai patogu, o sėdynės atlenkus, kurios be atsilenktų, man atrodo, kad čia šone, dugnas tampa visiškai lygus, todėl galėsit tiek įsidėti sunku krovinį ir jį nustumti, tiek galbūt pasnaus kažkur prie jūros. Na, o mūsų draugai super dėdės apie šitų soną sakė štai ką. Pasitaiko vairo mechanizmo gedimų. Silpni amortizatoriai bei ratų guoliai. Kartais išeina iš rikiuotės prie maždaug 50 tūkstančių kilometrų. Pasitaiko problemų su kondicionieriaus sujungimo vamzdeliais. Pasiekus didesnę ridą kartais pasitaiko ir problemų su greičio dėžėmis. Jos pradeda trūkčioti. Taip pat būtina atlikti alyvos keitimus kas maždaug 50 tūkstančių kilometrų. Taip pat kartais genda elektrinis rankinis stabdis. Turbūt nieko nenustebinsiu pasakęs, kad Tucsonas pagamintas ant tos pačios važiuoklės kaip ir Kia Sportage'os, tik tos važiuoklės sureguliuotos truputėlis skirtingai. Jeigu Sportage'o važiuoklė kietesnė ir jis yra puklusnesnis, tai šitas automobilis yra stipriai komfortiškesnis. Ir iš tikrųjų taip ir yra, jis važiuoja pakankamai minkštai ir manau, kad į tolimos užsienio kelionės su juo būtų važiuoti labai patogu. Bet, tiesą pasakius, mieste su aštriais gulinčiais policininkais ar gilesnėm dobėm jis susitvarko truputėlį prasčiau. Na, o į stabilų ir paklusnų važiavimą, jau kaip turbūt supratot, jis tikrai nėra orientuotas. Ir, na, greičiau važiuojant į vieną ar kitą posūkį, tai siūlau su tokiu automobiliu tikrai stipriau prisistabdyti, kad paskui nenuslystumėt nuo kelio. Kalbant apie sąnaudas, priminsiu, kad važiuojam su 1,6 litro darbinio tūrio benzinuku su 177 arklio galių. Tai borto kompiuteris rodo apie 8,5 litro 100 km, atvirai pasakius tokių maždaug sąnaudų ir tikėjus, tai kaip ir viskas yra neblogai. O apie trauką toj pasižiūrėsim, važiuojam 30, nuspaudžiam dugną, 50, 60, 70, žodžiu, apsilenkti mieste jokių problemų nebus, manau, kad užmesti bus gal truputėlį sunkiau, bet tikrai nebus didelis iššūkis. Kalbant apie greičių dėžę, tai
Kol važiuoji ramiai ir keliu greitį švelniai, ji tos bėgius jungia labai švelniai, bet jeigu nori sustartuoti staigiai arba staigiai pajudėti iš eigos greitinti automobilį, tai jau dėžė dirba ne taip gražiai, ką toj pabandysim, ir pradeda ūžti. Tai dabar pažiūrėkim, spaudžiu gazą, dabar automobilis tik startuoja, o kaip dėžė ūžia turbūt girdit ir patys. Kalbant apie matomumą, tai priekyje viskas labai gerai, sėdžiu aukštai, matau virš priekyje esančių automobilių, langai dideli, vidurdėlis aukštai, šoniai vidurdėliai dideli, galinis langas yra truputėlį mažokas ir šoniai statramšiai iš tikrųjų stori. Tai išvažiuojant iš vietos, kuomet eismas eina taip ir reikia žiūrėti ten, gali susidaryti nedidelė nematomumo zona. Bet čia turbūt yra vienintelė šito automobilio matomumo problema. Na, o garso izoliacija tikrai neįspūdinga. Girdisi vien važiuojant 50 km per valandą ir balas, per kurias pervažiuojam, ir vėjas už lango, ir kiti automobiliai, ir, na, jau kaip girdėjot, nuspaudus akceleratorius pedalo, puikiai girdisi ir variklio apsukos. Na ir pabaigai mano verdiktas. Ar verta rinktis trečios kartos Hyundai Tucson? Jeigu jums labai rūpi stilius ir paklusnus važiavimas, turbūt kad ne, nes nei žvilgsnių su juo susilauksit, nei labai palėgt galėsit. Bet automobilis labai komfortiškas, praktiškas ir turint omeny jo suteikiamas technologijas, tikrai turi gerą kainą rinkti. Na, o šiandien jau su jumis atsisveikinu. Ačiū visiems, kad žiūrėjot. Nesušalkit, nepaslyskit, nepargriūkit, nepameskit dantuko ir susimatom po savaitės.